Sveiki atvykę į Šiaulius BCF Lietuvos krepšinio lygą. Citadelė bankas pristato lemiamas penktasias bronzinio finalo serijos rungtynes, kur 7bet Lietkabelis susitiks su Jonavos C-bet klubu. 13 sekundžių atakai. Edvino Šeškus paleidžia. 21 tašką renka 23,5 naudingumo balo. Bičkauskis atakuoja, kūlame ir kamuolys krepšyje, nors neturi. Kamuolys vis dėl to nekrenta į krepšį. Kulamaja labai greitai surengta ataka ir štai taip bestas. Abejoja, patyręs krepšininkas. Geretas. 3 taškai. Kaip tai žaidėjo pozicija atsistoja. Dar kartą Šeškus. Ir vėl taikliai. Dankyčius. Prieš Maksą. Daug perdavimų. Dafti iš toli, kamuolys skrodžia tinklelį. Ir Dafti. Visas darbas buvo padarytas, pritrūko tik taškų. Rauskas. Dankyčius. Olsenas. Džiopas Geretas. Bet daugiau to atsitiktinis metimas labai pagerino gynybą. Manau, kad šansai komandų yra apylygiai. O ir serijos rezultatas, aišku, lygus. 2-2. Morisas. Morisas po driblingo nesustabdė. Šulskis iš toli paskutinę sekundę. Pataiko Vytauto Šulskis. Nepataiko Geretas. Bandymai žaisti greitai. O, greitas puikus, greitas puolimas, nespėja. Relikas. Oi, oi, oi. Oi, kaip lengvai, Džeferį gaja Geretą. Kur neskuba svečiai, Geretas. Šeškus iš toli, 3 taškai. Morisas. Kaip prasta laksa, vienas prieš vieną. Na čia ne gynyba, ištiestomis kojomis žvilgsniu. Sezono vidurkį, bet gal jis viršyje jau dabar. Oi, Majauskas apeina Lipkevičių. Otsonas. Puskičius visiškai laisvas. Nu, taškai. Galų gale atsitikė. Gerą kūrybingumo gyslelę. Žaidžia pikinrolą. Perimtas kamuolys. Baldūnas. Iš viršaus. Ir prasta Latvijos, vienau, fizinė kondicija. 0-6 šiandien. Maldūnas kamuolys krepšyje. Bet kokiu atveju nuostabus jonaviečių sezonas. Ypač, kai jis yra vos antrasis šiam klubui žaidžiant BCF LKL. Sakyčios. Nugarai krepčiai prieš Geretą. Staigiai sukasi metą ir nespėja reaguoti Geretas. Ne, ne, čia avantiūra. Greita kontrataka ir Gereto taškai 3-1. Tikrai ne patys skaičiausiai. Bandymą žaisti aukšto pikinrolą, bet užtvarą nesinaudoja Morisas ir išklumpa varžovus nepasirengusius. Jo reidas baigė. Paskutinėse sekundės. Neturėtų jau atlikti metimo Morisas. Laukia finalinės sirenos ir galime paklausyti tas skanduotes. Ačiū, ačiū. Treneriai dėkoja vienas kitam už gerą kovą.